Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas tam, kad meilužė negalėtų pasiekti savo tikslų ir neturėtų jokių šansų ateityje sukurti ilgalaikių, laimingų, džiaugsmingų, tvirtų santykių su jūsų mylimu žmogumi. Runų formulė yra sudaryta tuo tikslu ir ritualas atliekamas tuo tikslu. Pirmiausia, runų formulėje yra panaudotos trys teivas runos, kurios įkombinuotos tarp kitų runų. Viena teivas, antra ir trečia, kurios yra apverstos. Ir tai reiškia, kad per laiką jūsų nurodytas vyriškis susidomėjimą praras. Problemos prasidės, aistros mažės. Bus taip pat nesusitarimai, nes čia apversta ir veidrodinė ansus runa, kuri rodo, kad prasidės barniai. Apversta berkana rodo, kad vyriškiui, ta moteris, kuri dabar atrodo žavinga, palaipsniui jos žavesys mažės. Ir apversta vunjo įkombinuota su apversta teivas parodo, kad sėkmės šita moteris, kuri šiandien pasigvelbė jūsų mylimą vyrą, su juo sėkmės jinai neturės. Kadangi ritualas yra ilgalaikis, jis veiks iki 3 metų, sudarydamas įvairiausias kliūtis ir po truputį šaldydamas santykius. Ritualas veiks, kaip minėjau, iki 3 metų, nekenkdamas nei man, nei jums, nei geros valios žmonėms. Kai gausite šitą video, ritualas jau bus atliktas, o runos jau pradėjusios savo darbą. Viso video įrašinėti negaliu, nes čia yra slaptų ezoterinių žinių. Šis video jums įrašomas kaip įrodymas, kad tikrai ritualas atliekamas pagal jūsų prašymą, užmanimą bei pageidavimą. Baigdama noriu pasakyti, dėkoju Odinui, aukoju Odinui, o jums linkiu sėkmės, kai runos bus kartu su jumis ir teiks jums pastiprinimą ir pagalbą. Apkabinu ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.